treneri, tai su pergalė ir komentaras apie susitikimą. Pirmiausia, labai ačiū tribūnom, labai ačiū sirgaliam, kad susirinko ir ta atmosfera, tai ta atmosfera tai duoda visą tą energiją, visą duoda tą atsidavimą, man kaip treneriui yra žymiai lengviau kažką tai užkurt, išsireikalaut ir taip toliau. Ačiū sirgaliam labai. Manau, jeigu mes žaisim su tais skaičiais 69 ir 27 asistai, mes būsim komanda, prieš kurią bus labai sunku laimėti. Tai čia pagrindinis dalykas, ką akcentavomės ir anksčiau, kodėl mūsų problemos buvo, todėl, kad buvo gynyboje tie skaičiai per dideli. Šiandien vyrai šaunuolė žaidė labai agresyviai, kiekvienas nepralaiminėdami tų dvikovų vienas prieš vieną. Vienintelis dalykas, kuris gali netenkinti, tai yra Delnikaičio antros rungtynės iš eilės, kad Klaipėdoje 4-4, šiandien 5-5, bet patys matėt, kokie tie tritaškai buvo 3. Fantastiniai, tai tik tai vienas dalykas, kuris gali būti, kad netenkinti. Kokia yra Martino Echodo situacija? Pirmadienį MRI darys, man atrodo, ir bus aišku. Dabar dar iš daktaro žinios taip, kad lūžių nėra liktai, tai kažkas, žiūrėsim nieko, nes negaliu spėlioti. Dovydas Bičkauskas, 30-35, kiek jam reikėjo galbūt tokio maršo, nes Polimėje nebuvo labai daug gerų rungtynių. Manau labai svarbu Dovydas, mes esam labai patenkinti jo ir darbu, mes esam patenkinti jo atsidavimu ir rungtynėse, ir jisai, faktas yra, kad jisai daro tą pažangą kiekvienose ir taip rungtynės, po rungtynių ir taip toliau. Faktas, kad jisai nėra žaidęs tų dviejų rungtynių per savaitę, kur yra Eurocup'e ir LKL'e, ir yra dar perskridimai, kelionės ir taip toliau, jam tai yra nauja. Bet jisai labai greitai mokos ir šiandien tai, manau, jis tikrai buvo nusipelnęs tokių rungtynių. O šiandien 40 taškų iš baudos aikštelės, daug perdavimų aukštaūgiams, buvo akcentas pasinaudot pranašumų priekinėje linijoje? Taip. Faktas vienas, kad norėjom išnaudoti savo aukštaūgius, kitas dalykas tai diktavo ir jų gynybą. Jie daug keitėsi ir turėjom daug mismečio situacijų. Tai ir tas automatiškai tas kamuolys prie tų pasikeitimų atsidurdavo jau baudos aikštelė. Ir vakar buvom ruošėmės tom rungtynėm, kaip norim žaisti, kaip apžaidinėti, ir vyrai šaunuoliai tikrai, daugeliu atveju tikrai gerai dalinosi tuo kamuoliu, nes tai nebuvo tik tai, kad išnaudojant tą situaciją didesnis prieš mažesnį plošinė, tai buvo įkirtimai, baudos aikštelė ir taip toliau, tai skaitimas jau gynybos. Kitas dalykas, aišku, dar yra greitas puolimas, kur tie taškai baudos aikštelėje, tai ir susidaro tas geras skaičius. O dar tikslinantis dėl Martino, čiurna ir pėda jam? Čiurna daugiau, bet sakau, vėl, čiurna pėda ten kaip ir tas pats, tai ten pirmadienį, sakau, bus kažkokia informacija aiškesnė. 20 Neptūno klaidų, tikriausiai intensyvumų gynyboje esat patenkintas šiandien, ar ne? Taip, 9 perimti kamuolį biuros ar statistikoje, ar 10 ten kažką, tai treneriai sakė 10, kad 10 deflectionų perimtų, tai taigi gynyba ir duoda, ir tų lengvų taškų automatiškai. Karolis Giedraitis šiandien ypač rungtynių pabaigoje daug pasitikėjimo gavo ir matosi, kad drąsiai žaidė, tikriausiai esat irgi patenkintas, kaip jisai šiandien atrodė. Visais mes jaunais esam patenkinti ir norim, kad jie žaistų ir tų minučių žaistų daugiau, ypač kada dabar vis tiek ta tokia koncentracija yra svarbu viskas. Taip, bet vis tiek mes turim taip mūsų kaip prioritetas didžiausias, tai yra top 16, ypač dabar galą apsilošę išvyko, tai turim tuos šansus ir vis tiek ir žiūrim ir tas minutės, kurias pagrindiniai žaidėjai, kurie žaidžia gal daugiau Eurocup'e, norim, kad jauni žaidėjai išnaudotų tą laiką žaisdami LKL'e daugiau. Tai smagu dėl Karolio, tikrai jisai vėl, sakau, galiu pasikartoti, apie kiekvieną žaidėją tą galiu pasakyti, kad tas darbas, ką jie daro treniruotėse, tai yra tai, ko mes norim, tai, ką daro, tai, ko reikia, dirba daug individualiai, šies aikšteliai duoda atsakymus. Tai yra viskas į priekį jau. Minutės palygiai pasiskirsti, ar čia planas prieš rungtynę su Monako, ar čia labiau diktavo rungtynę? Ne, irgi
norėjom turėti intensyvumą su gera rotacija. Galim žaisti 12 žaidėjų, taip kad ir norim tą intensyvumą turėti, o rungtynių eiga leido gal daugiau tas minutės pasaugoti kai kuriems žaidėjams daugiau. Treneri, Kemui irgi buvo tokias vienas sėkmingesnių rungtynių, jis buvo irgi aktyvus ten po krepšiais, kiek jam buvo svarbu sužaisti tokį mačą ir kiek jis dar kenčia galbūt nuo sveikatos problemų? Kemui dabar yra svarbiausia, kad jisai nebeturėtų tų sveikatos problemų. Tai va čia kas ir yra svarbiausia. Ir jis yra nu, visiškas profesionalas, visiškas, kaip sakau, nu, iki kaulo smegenų. Jisai žino, ką daro, ką ateina kartais ir pas daktarą su... Užduodamas klausimą, žino jau atsakymą ir taip toliau. Tai yra labai išsilavinęs žmogus ir tikrai savo srityje, savo profesijos fanatikas. Taip kad, na, sakau, mums dabar svarbiausia irgi ir tas minutės išlaviruoti ir patys matot, ką jisai, kokį darbą jisai daro po krepšiu, tą nematomą, tą nešvarų, tą ir taip toliau, tiek gynyboje, tiek puolime. Tai statistikai to nėra. Tai... Tikrai džiugu, kad ir toj statistikoje tų skaičių kažkokių tai yra ir svarbiausia, kaip dar pasikartosim, norim, kad jisai būtų sveikas ir tik to linkim, kad būtų sveikas. Treneri, tai komentaras apie mačą tradiciškai pradžioje. Na, rungtynės iš pradžių nežadėjo tokio scenarijos. Manau, kad buvom pasiruošę kovai. Kažkas suveikė, kažkur biškį pritrūko sėkmės pirmoji pusėje. Manau, kad rezultatas galėjo būti geresnis. O antroji pusėje, manau, pritrūkom protingesnių sprendimų polime, ko anksčiau taip dažnai nepasitaikydavo. Ir, aišku, rytas labai puikiai tuo pasinaudojo. Padarė nemažai greitų atakų, kurios baigėsi metimais iš pokrepšio, kurie stipri greitam polime. Dėka mūsų blogo polimo mes turėjom problemą ir gynybai. O tai ryto tritaškiai 10 iš 19, kur pagrindinė problema buvo? Na, kažkiek rizikavom nuo, sakykime, sąlyginai mažiau pataikančių žaidėjų, bet šiandien juos negalėjom pavadinti blogai metančias, nes jie tikrai atakavo puikiai, susitvarkėm, aišku, su Bendžiaus, Girdžiūno dalinai tolimais metimais, bet kiti žaidėjai puikiai užkamšė jiems tą spragą ir atsirado kitų žaidėjų, kurie puikiai atakavo iš toli. 40 ryto taškų iš baudos aikštelės, apskritai dažnai prieš jūs, kai komando žaidžia, rungtyniauja per priekinę liniją, kiek pasigenda tos jėgos po krepšiais? Na, trūkstam jėgos, kažkiek, aišku, mūsų gynyba pasirinkta, vertė juos ieškoti tų vadinamų pranašumų viduj, tai jie tą irgi gana neblogai išnaudojo, bet buvo ir tokių nedovanotinų dalykų, kaip po baudų metimų nesugebam atsikovoti kamuolį, tai čia paprasčiausiai pralaimim elementariausią kontakto lygį, atsitvėrimai, tai čia paprasčiausiai dalykai, kuriuos reikia padaryti, jei į aikštelę, o ne duoti lengvai pranašumą varžovui. Treneri, 20 klaidų jūsų komandos, kaip galėtumėt paaiškinti, kas daugiausiai lėmė tai tokį skaičių didelį? Tai kaip ir minėjau, tai mūsų blogas polimas, neteisingi sprendimai, vertė mus klysti, o rytui kaip tik atrišo rankas, jie labai gerai jaučiasi greitam polime savo aikšteliai. Aplamai šį sezoną ryto savo aikšteliai Lietuvos krepšinio lygoje žaidžia tikrai rezultatyviai, greitai, gerai, tai jie tuo puikiai pasinaudoja. Čempionų lygoje esat tokio pralaimėjimų serijoje, dabar šitas pralaimėjimas prieš rytą, galima sakyti, kad komanda yra kažkokio psichologiniai duobeliai galbūt šiuo metu? Taip, ir šios rungtynės puikiai parodė, kad kai kurie žaidėjai yra tikrai ne pačioj geriausiai sportiniai formoj ir ne tik fiziniai, bet ir psichologiniai. Taip. Kiek tokio sunkių momentų svarbus tokie žaidėjai kaip Delininkaitis, nes šiandien 5 tritaškus pataikė? Na, Tomas polime sužaidė rezultatyviai, gerai.
bet tikrai trūksta kitų žaidėjų indėlių. Ir ne tik polime, aišku, šiandien polimas kažkiek sustojo, kažkiek turėjom situacijų, bet negalėjom jas realizuoti. O kad Tomas sužaidė, tai vienas žaidėjas laukia ne karys, turi pasijungti kiti ir duoti indėlį ne tik polime, aišku, ir gynybai. Kas yra pagrindinė mūsų problema, kad mes negalime jau eilę rungtynių geriau apsiginti ir varžovam leidžiame pelnyti per daug taškų ir negalime kliautis vien savo polimu, o turime tikrai daugiau pastangų įdėti gynybai. O trenerė, tokios sunkesnė atkarpo, iš kurių žaidėjų, iš vyresnių, iš jaunesnių daugiau tikitės to indėlio, nežinau, ar vyresniųjų tos patirties įnešamos, ar jaunesnių tos energijos kažkokios, kas šiuo metu turėtų labiausiai keistis Neptūno žaidime? Na, nenoriu vardinti, kaip sakyti, asmeniškai žaidėjų, iš nemažai žaidėjų tikimės geresnio žaidimo ir paprasčiausiai elementarios didesnės kovos aikšteliai. O kalbant apie vidurio polėjo paieškas, atrodo, kad jos vyksta, kokia stadija dabar yra? Na, mes intensyviai, kaip pasakyti, kalbamės klubo viduje, kokius sprendimus turime priimti ir tą linkmę dirbam. Galima tikėtis permainų artimiausiu metu? Bus matyti.